Seime vyko neeilinės sesijos posėdis. Politikai susirinko aiškintis, ar buvusiam Seimo konservatoriui Bartoševičiui įtariamam vaikų prievartavimu ir tvirkinimu galėjo nutekėti informaciją apie jo atžvilgių pradėtą ikiteisminį tyrimą. Vis dėlto tiek šviesos, tiek tiesos šį kartą posėdžių salėje maža. Skandalais pagarsėjęs parlamentaras Petras Gražulis netruko apkaltinti Seimo pirmininkę pedofilijos dangstymu. Aš žinau, kad jūs dangstote šitą pedofilijos skandalą. Tai tuo esu įsitikinęs. Gerbimo, ir taip neturėtų būti. Ir jūs turite už dangstymą prisimti atsakomybę. Į klausimus parlamentarams atsakė Seimo pirmininkė ir generalinė prokurorė, tačiau diskusijų sukėlė skirtingą poziciją dėl pirmojo jų susitikimo sausio 20 dieną. Generalinė prokurorė man neatskleidė nei Seimo nario vardo, nei pavardės, nei tai ar tas Seimo narys yra opozicijos ar pozicijos atstovas, nei frakcijos, nei partinės priklausomybės, tik pasakė, kad tai yra ne jūsų frakcijos narys. Nebuvo kalba nei apie frakcijas, nei apie partijas ir nebuvo jokios kalbos apie asmenį. Bet pirmininkė sako, kad jūs sakote, kad tai yra ne jos frakcijos narys. Pirmininkė taip sako, aš sakau taip. Tokie nesutapimai tik aštrina kylančias diskusijas, sako politinės komunikacijos ekspertas Andrius Šuminas. Kyla papildomų klausimų ir vėlgi atsiranda nesutapimas su tuo, ką sako generalinė prokurorė, ką sako Seimo pirmininkė. Ir čia turbūt kyla didžiausia problema, kad kiekvieną dieną mes sužinom naujų faktų ir faktų, kurie prieštarauja vieni kitiems. Ir iš tikrųjų šita visa istorija vis labiau apauga visokiomis sąmokslo teorijomis, skandais ir dėja, bet politikai jų neišsklaido. Tai sako, kad kojos melo trumpos. Elementariai. Ir vienas politikas kažkada yra pasakęs, mažiau meluok, mažiau reikės prisiminti. Demokratų sąjungos lyderis Saulius Skvernelis tikina, kad premjeras patarėjui Kęstučiui Lančinskui galėjo būti pavesta išsiaiškinti, kurį Seimo narį generalinė prokuratūra įtaria nusikalstama veika. Jo teigumu dėl ankstesnės darbo patirties vadovaujant Vilniaus policijai, Lančinskas turi ryšių su policijos sistema ir jos vadovais. Visos tos apalionės apie mano patarėją teisės ir teisėtvarkos klausimais, kuriuos čia gausiai iš rankovės laisto vienas buvęs ministras pirmininkas, tai pasakysiu taip, aš nežinau kokio lygio crush, atsiprašau už nelietuvišką kalbą, turi premjeras Skvernelis Kęstučiui Lančinskui, bet tai yra ne pirmas kartas, kur Kęstutis Lančinskas padarė tą, aną. Apskritai, man atrodo, kad visa šita istorija yra muilo burbulas, pučiamas vieno žmogaus, palaikomas jo kitų opozicinių frakcijų, kurios, na, matyt, nesugalvoja nieko, ką galėtų šitoje situacijoje daryti. Opozicijos pasipiktinimą dar labiau kėlė tai, kad Seimas nepritarė siūlymui sudaryti laikinąją komisiją dėl tariamo informacijos nutekinimo Bartoševičiui. Labai gaila, nes man atrodo, kad komisija galėjo būti vienintelis instrumentas, leidžiantis su minimum politikos pasiekti maksimum rezultatą. Prieš rinkiminių laikotarpių tas labai svarbu. Deja, valdančios daugumos atstovai balsų daugumą šiandien pasirinko toliau žygiuoti tuo melo, manipuliavimo ir ciniško požiūrio į visą šitą situaciją keliu. Tokių nusikaltimų atveju, kada prievartaujami vaikai, seksualiai tvirkinami, jiems čia yra nereikšmingas įvykis, jie su šypsenom atmetinėja komisijos sudarymą, kuri galėjo atsakyti į klausimus, sako, kad į klausimus visus atsakyta, bet kiekvieną dieną tų klausimų daugiau ir melo daugiau. Skvernelis sako, istorijoje dar nepadėtas taškas. Seimui kovo mėnesį susirinkus į eilinę pavasario sesiją, parlamentarai vėl kels klausimus dėl Bartoševičiaus skandalo. Skvernelis taip pat netmeta ir apkaltos Seimo pirmininkei galimybės. Reporterė Enrika Gecaitė, Vilnius.